Vienas iš ežerų Aukštaitijoje. Geras rytas. Super oras. Tvirtas ledas užtikrintai. Šiek tiek ant viršaus yra sniego, bet ledas užtikrintas. Pas tave ešeriukai? Tavo tikslas. Taip. Tik tai tokia. Palikė šituos susimest. Bet nenubaustų. Nu, ne tik nubaustų, bet ir apsaugai savo asmeniškai. Ar ne šiandien? Ar laisvai pasieksi? Ką? Jeigu reikės. Taip. Nu su, bet ką tu šešūnio nori? Tai dabar išbandysi, ne? Viena yra, kur praeitais metais ėjo. Nežinau, iš kur jinai pagaminti. Pervinėjau ant valų naujų, polifluorkarbono. Aš kur tai 4 kg laiko. Nu, atnaujant visada gerai. Galėtų, žinai, koks tai gilis toks. Visi desetai, turbūt kaip minimai, tokie 4 metai. Nu, nemažai. Geras gėlis. Labai, nebai. Kokie 6 metrų, ne? 6 metrų. Reikia pamėginti. Pirmą kartą šis metais. Pamėginkit, jau ką, biškį toliau nueisit. O kur sekliau ir ledos turėsim. Atsiven. Čia sekliau? Kiek? Dar toliau. Toliau. Čia? O taip, gerai. Primai, ir va čia vat kažkur tai norėčiau. Va čia vat. Aha, klesu, pakolotą pažiūrėt perkvėti. Jo, tai vat. Nu, tai vis tiek ledas nemažas. Na, man norėtas viškas teresnė. Kad tankas važinėtų. Viniojamės ant krantuojus. Supratau. Gerai? Pasportuot. Sėkmės jums. Žemnį jauką. Džiuvisėlė.
šitas užtiks. Sudėsim, paliksim čia. Visi taip pat. Sumaišom. Gaunasi tokia masė. Galim leisti. Trokim. Dabar tą patį čia padarysim.
nėra šita. Tokia šlapia žvejyba. Aš nepagalvoju, ar jis tavo slapia. A, tai jis taip jis sudėjo? O čia bando statyti kamerą. Nepavyksta užfiksuoti? Kuri? Žuvies kol kas nesimato, bet žinau, kad buvo. Turiu ateit. Laukiu. Rimai, kaip sekasi? Vieną kaitę, kaip ir ištraukiu. Pradžia turim. O čia yra žvyjas. O ten dar vienas turėtų. Ir dar vienas. Dar vienas. Kuiki. Dar vieną turiu. Pasirodė. Taip. Turim biškį. Dar vieną. Kojytę. Žvyjas sėdė ir žvyjoja.
O čia kitas ieško ešerių, vaikšto, ieško ir bando pagauti. Matau, kad vienas žvejys ieško savo vietos. Greičiausiai jis gauda ešerį. Pasėdė vieno vietai, nuėna į kitą. O kiti sėdė greičiausiai gauda koitės. Kiekvienas ieško savo vietos ir išsidėsi ten tikruoju savo vietoj. Vieną vietą nepasisekė, tai traukėsi į kitą. Normalus dalykas. Gal pasiseks geriau. Čia taip pat ieško savo vietos. Manyt pragrįžė nemažai ekyčių ir dabar ieško ešerių. Gal pavyks. Čia vienoj vietoj sėdė ir sėdė. Gal reikia ieškoti ir kitų. Okay.
Yra biški. Grįžtam namo.